netrukus matysite. Kad švenčių nesugadintų gaisras, ugniagesiai ragina patikrinti girliandas. Ramygalos atvirame jaunimo centre robotikos užsiėmimai. Eko žinia, kokias alternatyvas plastikiniams pakuotėms siūlo prekybininkai. Netradicinės sveikatos mokymo paskaitos Panevėžio rajono moksleiviams. Šventiniu laikotarpiu namus ir darbovietės puošia daug kalėdinių lempučių. Jos kabinamos ne tik ant eglučių, bet ir vitrinose, languose, ant stogų atbrailų. Jau turimas ar dar tik planuojamas pirkti lempučių girliandas patarė vertinti ugniagesiai. Pastebėta, kad pigios girliandas neretai netitinka elementarių saugumo reikalavimų ir gali sugadinti šventes ar nesunaikinti ilgai puoselėtus namus. Jeigu mes namuose statome eglutę, ar nereiktų ją pastatyti ant tvirto pagrindo, nereiktų statyti ar tik kažkokių elektrinių šildymo prietaisų, ar tik krosnės, ar tik židinio, nes na, eglutė yra labai sakingas medis, sakysim, ir gali užsidegti. Taip pat, kad jo šakos nesiglaustų į degės lubas, degės sienas, tiesiog, kad jis stovėtų tvirtai. Na, ir be abejo, ir eglutė, ir pastatus, ir namus mes puošiam girliandom, ar ne, jeigu mes perkam naujas girliandas, reikia pirmiausia išsirinkti tinkamas. Pagalvoti prieš tai, kam jos bus naudojamas. Ar mes puošim jas viduje, ar mes tas girliandas kabinsime lauke, nes na, yra atskiri saugumo reikalavimai. Visgi lauko girliandos turėtų turėti specialesnę apsaugą, nes jos gali būti veikiamos ir drėgmės, ir šalčio. Ir reikia žiūrėti, kad girliandos turėtų CE žymenį, tai vadinasi, jos yra saugios naudoti. Na, jeigu mes naudojame senesnės girliandas, sakysim, reikia pasižiūrėti, ar jos gerai veikia, ar niekas nekaista, ar laidų izoliacija nėra pažeista. Na, pasistengti namuose jas rengti taip, kad kažkur nebūtų tie laidai mindomi, kad nebūtų po kojomis pakabinti. Ir na, namuose visgi aš patarčiau tas girliandas išeinant iš namų jas, na, išjungti tiesiog, nes tikrai gali atsitikti ir nelaimė. Nesaugiamis girliandomis dažnai yra laikomos Kinijoje gamintos, Europoje nepatvirtintos, CE ženklų nepažymėtos girliandos. Be to būtina, kad girlanda turėtų aiškią instrukciją lietuvių kalba. Kad būtų aišku, kaip tą girliandą, sakysim, naudoti. Na ir be abejo, reiktų pasirinkti, kaip jau minėjau, kad ar ji bus naudojama namuose, viduje, ar ji bus naudojama lauke. Ir pagal tai tiesiog tada girliandą rinktis. Ir jos, kurios yra parduodamos oficialiai parduotuvėse, jos turi būti saugios. Tačiau gaisra namuose ir biure gali sukelti ne tik šventinės lemputės. Ugniagesiams ne kartą yra tekę vykti ir dėl pamirštų, kartais pavojingai degiuose vainikuose įstatytų žvakių. Jeigu mes kažkur tai pasipuošėm savo namus ar savo aplinką žvakėmis, tai jokių būdų jų nepalikti. Degančios žvakės, nes yra buvę taip, kad, sakysim, ir įmonės, ir namuose, nuo paliktos degančios žvakės ir ant šventinio stalo yra kilę gaisrų. Pastebėjus, kad yra įtrūkusi naudojamos girliandos izoliacinė medžiaga, nešviečia dalis lempučių ar pakito girliandos mirgėjimas, tokį prietaisą reikėtų nustoti naudoti nedelsant. Instruojam robotus, programuojam, žaidžiam kažką, žaidimus, aiškinamės kažkokius, nu, dar kažką apie tas temas. Ir tau patinka čia? Ar aš savo seną robotą konstruoju, kur buvau seniau sukonstruojęs, dabar aš jį sutvarkau. O ką tavo robotas daro? Jisai važinėja. Bet jis čia kaip visureigis toks? Taip. O programuoti reikia jam kažką, kad jis kartu darytų? Taip, visiems robotams reikia. Be programų jie nevažiuotų. Ramygalos atviro jaunimo centro durys rajono vaikams ir jaunimui visad atviros. Tačiau darbuotojos neslepia, kad pasiūlius vaikams interaktyvių veiklų, centro populiarumas gerokai išaugo. Vaikams tikrai labai patinka, jie renkasi po pamokų iš karto, tai kitą kartą klausim, gal jūs valgyt, ar tą dar kažkaip vasaros metu, tai jie kaip čia kaip namuose, ant kilimą būdavo, sugriūna, konstruoja iki tol, kol užsidarom. Ir savaitę nors vieną kartą renkamės, bet jie ateina ir dažniau, jie ateina ir kitą dieną, ir kai ruošiamės projekto pristatymui ir demonstravimam, tai jie čia vos ne kasdien eina ir konstruoja, ir mes galim. Bet nu, prašom, kas eitų šalia, nes vis tiek tai reikia priežiūros, reikia konsultacijos šiek tiek. Skirtingų modulių robotai, planšetiniai kompiuteriai, į pagalbą pasiruošusios atskubėti jaunimo darbuotojos ir didelis vaikų noras išmokti konstruoti bei programuoti lėmė tai, kad robotikos būrelis Ramygalos atvirame jaunimo centre sulaukė bene daugiausiai vaikų. Centro darbuotojos sako, kad vaikams pasiūlyti tokią įdomią ir interaktyvią veiklą pavyko laimėjus konkursą ir gavus atitinkamų priemonių.
Gavome mes 3 skirtingus robotus, 7 planšetinės kompiuteris. Tai robotų iš jūsų irgi 7 komplektai yra, bet 3 skirtingų modulių būtent. Ir gavome interaktyvės grindis. Tai mums leidžia ne tik robotus programuoti, bet ir su planšetiniais kompiuteriais 3D piešinius kurti, piešti, spalvinti, judančius, atvirukus galima. Nu, tarkime, tos mūsų išsiplėtė veiklos įvairiausiai. Vaikai neslepia, kad robotika ir įvairiausios centro veiklos jiems labai patinka. O ir išmokti čia gali to, ko nei namuose, nei mokykloje galimybės neturi. Ką tu konstruoji, ką tu čia išmokai? Aš pati dabar nežinau, ką aš konstruoju, arba gėlę, arba pačią bitę, kuris suksis aplink savo ašį. O mokykloje tokių dalykų turit? Neturim, nes jie per daug brangus. Mes vietoj robotų turim kompiuterių 2 klases. Ir kaip čia, ką darys šitas tavo daiktas? Kol kas jis dar nieko nedaro, bet gal kokių bent jau mažiausiai po 2 savaičių jis turėtų važinėti po mūsų stalais ir surinkti nukritusias detales. Nes jų yra tikrai daug, kartais būna daug. Per kiek laiko tu jį sukonstravai? Gal maždaug per pusę valandos, o aš programavau per kelias minutės. Tai tau labai sekasi programuoti? Aha. O kas labiausiai patinka, ar konstruoti, ar programuoti? Programuoti. Nes kaip ir planšetė, kaip ir žaidimai, bet čia galima valdyti tuos robotus, padaryti, kad jie vaikščiotų, važinėtų, gal netgi kalbėtų ir... Mhm. O vat išmokstat visko, o kol nelankiai robotikos, mokėjai šitų dalykų? Ne, nemokėjau. Kartą per savaitę planuotus, o dabar ir dažniau vykstančius robotikos užsiėmimus lanko 12-15 vaikų. Kaip sako centro darbuotojos, susipažinusių su robotais, konstravimu ir programavimu gerokai daugiau. Vieni ateina, susipažįsta ir lanko, kiti užsuka tik epizodiškai. Tačiau tokia galimybė vaikams reikalinga, o ypač vertinus tai, kad Ramygalos ir aplinkiniai vaikai robotikos užsiėmimus gali lankyti visiškai nemokamai. Plastiko atliekos pasaulio jūrose ir vandenynuose sudaro 70% iš visų jose randamų atliekų. Anot specialistų, norėdami kažkiek šį ilgai įrančių atliekų kiekį sumažinti, galime rinktis kuo mažiau įpakuotas prekes. Vienas iš populiariausių plastikos gaminių tai yra plastikiniai maišeliai skirti pirkiniams parsinešti iš parduotuvės arba biriems produktams berti. Ir jeigu Europos komisijos duomenimis, jeigu vienas europietis neštusi savo daugkartinių pirkinių maišelį, tai per 5 metus jisai išsaugotų 1000 plastikinių ir biriems produktams skirtų maišelių patekimą į savartyną. Tai tiesiog parsinešus namo plastikinius maišelius didėja komunalinių atliekų kiekis, nes labai maža dalis plastikinių maišelių yra tinkama perdirbti, dažniausiai jie būna užteršti maisto produktais. Tačiau kai kurie prekybininkai tokią problemą ėmėsi spręsti dar prieš įkuriant parduotuvę. Pavyzdžiui, Panevėžyje esančioje parduotuvėlėje be pakuotės pirkėjai laukiami su savo daugkartiniais maišeliais ar kita pakuotė. Tai gali būti stiklainiukai, taip, savatara, mes turim nemokamų stiklainių, taip, žmogus gali puikiausiai namuose rasti įvairių daugkartinių maišelių. Turiuomenį medžiaginių maišelių. Mes taip pat turim žalios žinutės daugkartinių maišelių. Tai gali būti net nespecialus kažkoks maišelis, o tiesiog švarus medžiaginis maišelis. Taip? Arba gali būti popierinis maišelis. Jeigu žmogus perka popierinėme maišelėje, mes visada skatinam neišmesti to maišelio, tai žmonės ateina netgi ir sako, tai yra mano maišelis, praeitą kartą aš jį nusipirkau ir aš dabar vėl jį panaudosiu. O jeigu matom, kad tas maišelis jau visai vos gyvas, kaip sakant, visada sakom, rūšiuokit arba netgi kompostuokit. Iki tol artimųjų rate pakuotės mažinimo idėjas plėtojusi ir prieš keletą mėnesių parduotuvę atidariusi Lina tikina, kad dalis gyventojų kai kuriuos maisto produktus į maišelį deda dėl susiformavusio įpročio, nors pakuoti kai kurias daržovės net nėra būtina. Jeigu tu perki 2 apelsinus ar 1 agurką, ar būtinai reikia maišelio? Tikrai ne. Kiek didesni prekybos tinklai vartotojams suteikia galimybę pasirinkti prekių pakavimo būdą, tačiau neretai popierinės pakuotės būna brangesnės bei mažiau tvirtos. Visgi vartotojai taria savo žodį.
Esam jau senokai savo klientams parduotuvės pasiūlė ne tik popierinės pakuotės, bet ir džiūto, augalinio pluošto maišelius, tai klientai labai nori juos perka, įsigyja, naudoja plačiai buityje, teko girdėti, kad jie labai netgi ir prie jūros, prie žerų patvarus labai populiarus naudojant. Na, o šiaip tai patys gaminiai pas mus atvažiuoja irgi, jau žiūrim, kad ir popierinė pakuotė būtų daugiau naudojama iš pačio gamintojo. Pas mus gali klientai įsigyti taip pat vaisius, daržovės, riešutus ir atsinešti savo maišelius, atsineša, naudoja. Tai mes labai gerai žiūrimės, mes jungiamės į tai, kad patys irgi gamyboje stengiamės laikytis tos politikos, kad būtų kuo mažiau atliekų. Ir vienareikšmiškai jungiamės į tvarę gamybą, į tvarę prekybą. Vien tas elementas, kaip prie kasos padėti popierinį maišelį, tai prieš kokius gerus metus jų būdavo vienetai paimami, tai dabar į dieną skaičiuojam, kad ir šimtais paima. Lengvai prieinamų alternatyvų plastikui, tokių kaip stalo įrankiai, lėkštės ar šiaudeliai Europos Sąjungoje nuo 2021 iš viso neturėtų likti. Pastarieji bus uždrausti, tačiau kai kurie gyventojai plastiką keičia popieriumi jau dabar. Geriau palaikysiu už dugną, bet labai negera dėl plastiko, iš tikrųjų. Plastikas geras dalykas gal kažkam yra, kažkokiems gaminiams, ar ten vaikams žaislai galbūt, kažkas aš nežinau kiek ten, bet kas liečia tokius vienkartinius daiktus, kuriuos mes išmetam ir tiesiog nepažiūrim, gal nerušiuojam kitą kartą, tai būtinai visada rinksios šitą ir džiaugiuosi, kad po naujų metų plastiko parduotuvėse nebeliks. Socialiniuose tinkluose labai negera žiūrėti, kai ištisi vandenynai pilno salos plastiko, ar ne, kad jaunimas jau galvoja apie tai, kaip sukurti tokius produktus, kurie panaikintų tos plastikus iš vandens ar ne iš bet kur iš telkinių. Čia yra tiesiog atsižvelgiama į gamtą, į jos priežiūrą, į jos saugojimą, nešiukšlinimą. Tiesiog kuo mažiau pakuočių sunaudosim, tuo mažiau šiukšlinsim gamtą. Tai dėl to tiesiog. Ar dažnai tenka tokia galimybė apsipirkti, vat būtent naudojant kuo mažiau pakuočių? Taip, dėl to, kad man čia yra labai patogu, nes man čia yra labai arti prie darbo. Iš visų vandenyse randamų plastiko atliekų vienkartinio naudojimo plastmasės gaminiai tokie kaip maisto ar gėrimų pakuotė sudaro net 49%. Antroji labiausiai paplitusi plastiko atlieka yra cigarečių filtrai. Pastarieji patekę į aplinką suyra tik per 12 metų, o jei atsiduria vandenyje, jau užteršia net iki 1000 litrų. Sveika gyvensena kelias į laisvę ir nepriklausomybę, sako Lietuvos Sveikuolių sąjungos viceprezidentė, atvykusi šią temą paskaitą skaityti Panevėžio rajono moksleiviams. Pasak moters, paprastai jaunam žmogui sveika gyvensena mažai rūpi, o štai laisvė ir nepriklausomybė juos žavi. Aš atvažiavau pasidalinti, kaip galima pasiekti tą laisvę ir nepriklausomybę visame kame, gyvenant sveikai, nes kitu atveju mums labai dažnai atrodo, kad mes darom laisvus pasirinkimus, bet deja, jie nebūna tikros tos laisvės pagrindų padaryti, o jie būna dažnai įvairiausių priklausomybių, baimių paskatinti. Ne tik apie fizinę, bet ir apie emocinę sveikatą moksleiviams paskaitą skaitanti lektorė sako, kad pažinti savo emocijas ir jas valdyti labai svarbu bet kokio amžiaus žmogui. Be to sveika gyvensena ir emocinė sveikata tampriai susiję. Kai mes pykstam, kai mes jaučiamės liūdni, kai mes nieko nenorim arba tampam apatiški, mes labai dažnai nežinom priežasties. Tai vat, kalbant apie sveiką gyvenseną ir kaip jinai suteikia laimę, džiaugsmą ir energingumą, galima rasti priežastis tos apatijos, liūdesio ir suprasti, kodėl tu taip jautiesi. Ir supratęs, kodėl tu taip jautiesi, turi įrankius, ką padaryti, labai paprastus įrankius, ką padaryti, kad taip nesijausim ir kad tavo santykiai su aplinka ir su savim būtų harmoningi. Šį paskaitų ciklą 6 Panevėžio rajono švietimo įstaigose organizavo rajono visuomenės sveikatos biuro specialistai. Pasak jų, nuolatos ieškoma įvairiausių būdų, temų ir lektorių, kaip sudominti jauną žmogų ir suteikti jam kaip galima daugiau žinių apie sveiką gyvenseną plačiąją prasme.
Jau esu suorganizavusi, aš jaunasis mokslininkas, vaikams ir pradinukams vat, labai patiko iš tikrųjų lektoriai iš Kauno atvykusiai ten net ir su eksperimentais ir darėme visokius eksperimentus ir iš tikrųjų vaikai labai įspūdinga buvo paskaita. Tai va daug iš tikrųjų paskaitų ir pačios vedame ir lektorius kviečiame, kad kuo daugiau jaunimas ta prasme, na, sužinotų tiesiog, nes nu, toks gyvenimas greitas, bėga viskas laikas ir norime tiesiog, kad kuo daugiau žmonės jauni sužinotų. Vaikų ir jaunimo sveikatinimo priemonių organizavimas ir įgyvendinimas – viena iš visuomenės sveikatos biuro užduočių. Tad paskaitos, susitikimai ir kitos veiklos, skatinančios pažinti save ir išmokti savimi rūpintis, rajono švietimo įstaigose vyksta nuolat.